Ekonomika šiandien. Laidą rengia Lietuvos laisvosios rinkos institutas. Tai sveiki, žinių radijo klausytojai. Šiandien aptarinėsime tokią temą, kur visiems yra ir žmonėms regionuose aktualu. Tai būtent regionų politika, baltoji knyga ir kokių čia pokyčių galima tikėtis. Ir apie tai šiandien kalbėsime su Giedriu Surpliu, vidaus reikalų viceministru. Sveiki, Giedriu. Labas vakaras. Ir Gyčiu Morkūnu, Versli Lietuva verslumo departamento vadovas. Sveiki, Gyti. Labą dieną. Giedriu, tai gal nuo jūsų pradėkime, man atrodo, jūs čia iniciatorius ar kaltininkas temos. Tai visi yra merai, administracijų direktoriai, yra vat girdėję, kad yra kažkokia baltoji knyga ir ten daug dalykų jam yra numatyta. Tai gal galit plačiau papasakoti, kas čia per daiktas? Sveiki, ačiū už tribūną. Tai iš tikrųjų ne tik girdėję, bet ir įsitraukę, ir ne tik merai, bet ir daug verslo atstovų, asociuotų verslo struktūrų, nevyriausybinių organizacijų, akademinės bendruomenės. Ir na, kažkaip taip limpa tas pavadinimas baltoji knyga, jau kažkas pradėjo kalbėti, kad svarbu, kad netaptų baltąja mirtimi arba baltosiom eilėm. Raudonoji knyga dar buvo. Raudonoji, juodoji, dabar jau daug to epitetų. Bet iš tiesų tai yra tiesiog bandymas visiems susitarti, kad jeigu norime, kad regioninė politika Lietuvoje būtų veiksminga, jeigu norime, kad kurtųsi darbo vietos, jeigu norime, kad būtų kokybiškos paslaugos, tai turime ir dirbti visi iš vien. Ir centrinė valdžia, kalbu apie visas ministerijas, ir savivaldybės, ir verslas, ir akademinė bendruomenė. Tai iš tiesų tas pratimas, jisai pakankamai naujoviškas turbūt daugam ir pakankamai stumėsi lietai, tačiau stumėsi į priekį ir aš tikrai tikiu, kad kai sutarsime, o jau esame arti to, tai iš tikrųjų tada nebeturėsime svarstyti, kodėl, kai investuotojas nori ateiti į tam tikrą savivaldybę, mes kažkaip tai niekaip nesuderinam savo Europos Sąjungos lėšų aprašų, kažkodėl tai niekaip nesugebam išduoti leidimo statybai ir žemės paskirti. Tiesiog viskas veiks kaip suderintas šveicariškas laikrodis. Ir aš tikrai tikiu, kad Lietuvoje yra daugiau negu 2,5 ar 3,5 ar netgi 5 miestai ir regionai. Gyti, reikia šveicariško laikrodžio? Šveicariški laikrodžiai yra labai gerai. Aišku, ir peiliukai, ir laikrodžiai. Teko skaityti baltąją knygą, teko ir su regionų atstovais diskutuoti apie ją ir domėtis. Tai iš tikrųjų, tai kaip intelektinis pratimas, ypatingai tiems regionų atstovams, tai tikrai, manau, yra geras, gera užduotis duota. Ir dabar jie yra sukrūtę ir iš tikrųjų svarsto ir bando išsiaiškinti, kai kurie galbūt net pirmą kartą, tai kas čia pas mus yra stipriausia, kokios ūkio šakos pas mus yra stipriausios. Ir iš to tada seka kiti klausimai, ką mes dėl to padarėme ir ką mes ateity dėl to darysime, kad dar labiau jiems padėtume. Tai šita pusė yra gera ir aišku, mums kaip nacionalinės valdžios atstovams ir institucijų atstovams turbūt irgi reikia būti pasiruošus ir žinoti, kaip mes galėsime iš savo pusės jiems padėti, kai jau bus tie atsakymai galų gale, jie bus aiškus ir suformuluoti, kad žinote, mes turime tokias kryptis ir kaip dabar galėtume kartu jas vystyti. Tai čia matyt dar reikia šiek tiek padirbėti, tai matysime, kaip čia bus. Pašnekėjame tas kryptis, nes vienas dalykas, vėlgi sakau, kur kiek žmonių, su kiek merų šnekiu, visi yra sunerimę, jie sako, tai vat mes, nežinau, norim gaminti kėdėsą, mums liepia gaminti energetikos į ten prietus, arba mes norim gaminti palidovus, o mums liepia auginti burokus. Tai mes maždaug, kas čia sovietmetis? Iš tiesų, ta ekonominė specializacija, apie kurią kalbame, dabar daug kas jau pripažįsta, kad tai geras pratimas, bet tą reikėjo daryti prieš 10, gal 15 metų. Yra minčių, kad tada dar buvo nepasiruošusi mūsų savivalda. Tačiau iš principo, tai tiesiog yra pasakymas kiekvienam merui ir tam pačiam regioniniam verslui, kad na, mes negalim Lietuvoje turėti 10 turizmo regionų, mes negalim Lietuvoje turėti 10 robotikos centrų, mes negalim Lietuvoje turėti 10 IT hubų ir taip toliau. Jeigu mes norime būti įdomus tiek investuotojams, tiek darbuotojams, tiek tiems patiems turistams, tai kiekvienas mūsų regionas turi apsibrėžti, na, 2-3 kryptis, kuriuose jisai yra stipriausias, kuriuose veikia puikūs klasteriai, kad kiekvienas norintis investuoti ar gyventi ar dirbti žmogus žinotų, kad jeigu aš noriu, kaip čia pasakyti, tobulėti robotikos srityje, mano akis krypsta į Panevėžį, pavyzdžiui. Jeigu aš noriu tobulėti maisto pramonėje, mano akis krypsta į Marijampolę ar į Žemaitiją. Tai tiesiog
tas pratimas, ta specializacija tam ir duotas yra pakviesti merai ir verslas kartu jį išgryninti, kad, na, koncentruotume viską, ką turime valstybėje, įskaitant viešuosius finansus, įskaitant savo švietimo tinklą, profesinių mokyklų, aukštųjų mokyklų, įskaitant netgi kultūrą, kuri su kūrybinga vietokura bandys perversti iš viso mūsų kultūros koncepciją ir taip pat prisidėti prie ekonominio augimo, tam, kad iš tikrųjų tuos visus išteklius, kuriuos turime, na, visus pajungtume, auginti savo regiono potencialą, kiekvieno regiono. Bet svarbiausias klausimas tai, kad specializuotis reikia, aš nemanau, kad čia kas nors ginčiasi, gal tik irgi pritarsiu, turi šiek tiek pajokaudamas, kad nu, pusė Lietuvos negali būti ekologinis turizmas. Nes aš turbūt nežinau, kas antros savivaldybės strateginiam plane su pamatęs planą ir ekologinis turizmas. Ar net, tai maždaug nieko nedarom ir tai bus gerai. Bet ar jie patys, tarkim, miestai patys galės apsispręsti, ar vat jūs jiem pasakysit? Tai va čia ir yra esminis momentas, nes kažkaip mes labai Lietuvoj esame įpratę, mum nuleidžia, mes vykdom. Pykstam, bet vykdom. Bet šiuo atveju tai ir yra kaip tik ne taip. Taip yra ūkio ministerijos užsakyta ir parengta studija, kuri parodo, kaip aš mėgstu sakyti, dabartinę fotografiją. Kur, kokiam regione mes sukuriam didžiausią pridėtinę vertę, kokiame sektoriuje. Viskas. Tai yra pirminis informacijos šaltinis, kuriuo galima vadovautis, galima nesivadovauti, tačiau antras žingsnis po to pirminio informacijos šaltinio yra merai sėdi prie vieno stalo su savo regiono verslu, su versle Lietuva, su investuok Lietuvoje, su ūkio ministerija, vidaus reikalų ministerija ir taip toliau, ir kalbasi, ir generuoja. Tai gerai, nuotrauka tokia, pasaulinės globalios tendencijos tokios, kur mes čia galime suvesti galus ir vėlgi kokias tris ar ten penkias savo stipriausias kryptis mes galime išsigryninti. Ir dar vienas momentas, kad tai, kad jie išsigrynins, kaip jau sakiau, tik reikš, kad mes papildomą dėmesį skirsime stiprinti toms sritim. Bet tai jokių būdų nereikš, kad jeigu veikia kažkokia lentpjuvė ar mažas vidutinis verslas, kad jisai bus marinamas, slopinamas ar vėlgi neremiamas toliau. Ne, tiesiog mes stipriname tuos stipriausius sektorius tam, kad jie vėlgi kurtų darbo vietas ir užsakymus būtent tiem mažesniem verslams savo regione. Ir žodžiu, ir patys miestai ir regionai galės apsispręsti. Taip, taip. Galutinis sprendimas priklauso regiono plėtros tarybai. Kokia specializacijos kryptis bus pasirinkta? Aš iš dalies pritarčiau, bet kita vertus, tai Lietuva yra tokio dydžio regionas, kad ta specializacija matyt yra galima tik iki tam tikros ribos. Nes jeigu mes pasižiūrėtume tą ūkio ministerijos studiją, tai ten, nu, pusė galbūt specializacijų, galbūt 3/4 kai kur ir sutampa. Tai aišku, yra ten tie. Tai sakot, sutampa, ką reiškia, kad visi tame, visi miestai. Visi tam, na, pavyzdžiui, turi. Visi maistas. Arba ten žemės ūkis, miškininkystė ten, arba dar kažkas. Tai mes turbūt nereikia būti naiviems ir turėti iliuzijų, kad vieni dabar pradės kurti tik tai ten robotus kažkokius ir daugiau nieko, kiti ten dar kažką. Tai tas, sakau, specializavimo pratimas, matyti jisai iki tam tikros ribos tik tai turi prasmę, kad uždėti kažkokį tai akcentą galbūt prie viso to, kas jau yra, bet dabar tikėtis, kad koks nors žemės ūkio rajonas taiga apsivers aukštin kojomis ir pradės būti visai kažko kitu, nes pasaulinės tendencijos yra, matote, ten kitokios kokios nors, tai turbūt neverta to tikėtis. Ir didžiausia prasmė irgi, ir iš tų institucijų sąveikos, tai aš matyčiau, kad su švietimo sistema iš tikrųjų. Nes didelė tikrai problema yra, kad tiek profesinio rengimo centrai ir kitą kartą ir kolegijos, na, rengia tokius specialistus, kurių tam regionui tikrai nereikia. Nes kiekvienas tas profesinis centras turbūt rengia barmenus, padavėjus ir dar kažką, tai dar kažką vietą to, kad šaltkalvius darytų ar kažkokius ten inžinierius ir panašiai. Tai vat, šitoj vietoj, sakyčiau, tai yra tas žemai kabantis vaisius, kurį pakalbėjus su verslu ir pasižiūrėjus, kokie yra poreikiai ir tendencijos, tikrai galima nuskinti pakankamai paprastai. Bet aš norėčiau grįžti prie šveicariško laikrodžio, tai būtent tas pratimas tam ir yra toks, kad kartu sėdėtų ir Versli Lietuva, ir Investuok Lietuvoje, ir verslas, ir pasakytų, kad užteks mūsų profesiniai mokyklai rengti barmenus. Ir tai jau yra dokumentuota, jau į profesinių mokyklų reformos planą yra įrašyta, kad jam turės pritarti kiekvieno regiono plėtros taryba. Tai vėlgi mes jau įjungiame tą momentą, kad vyks derinimas ir profesinė mokykla išliks tik tai tokia, kurios absolventai lieka regione ir kuria pridėtinę vertę. Aha, bet ar
čia keletas. Man jau labiau patinka, galiu pasakyti, kad jau patys regionai galės nuspręsti, bet gerai, tarkime, ta profesinė mokykla. O ką daryti, jeigu iš tikrųjų jie ir te moka barmenus ruošti? Ar ne? Gali va, taryba nuspręsti, bet kad mums reikia... nereikia. Ja, bet barmenų, kodėl? Kiekvienam regione rasi po barą. Tu galbūt ne kiekviename rajone rasi po aukštų technologijų gamyklą, bet po barą tikrai rasi. Ir žinai, nereikia nurašyti barmenų. Jau bus vis mažiau ir mažiau, žinokit. Bet tarkim, ar ne, vat, susės taryba, susės protingi žmonės, sakys, žinote ką, mes būsime vidutinio šiaip technologijų centras ar technologijų regionas ir vat, aukšta vat, profesinė mokykla paruoš mums inžinierių, šita profesinės mokyklos, sakys, o mes te mokam ruošti barmenus. Tai kaip tada, ar jie reikės ir tą profesinę mokyklą tuomet keisti? Aš kalbėjausi su švietimo sektoriaus atstovais ir mane šiek tiek nugazdino pasakymas, neformalus tai buvo pokalbis ir aš nuoširdžiai sakysiu, nebeatsimenu su kuo kalbėjau, bet tai žmogus ekspertas, tai vat, kas mane nugazdino, kad paruošti specialistą iš naujo, jeigu nėra tokios programos, užtrunka ar tai ne 5 metus minimum. Tai reiškia, mes greitų pokyčių lyg ir negalėtume tikėtis. Tačiau yra įvairios perkvalifikavimo programos, kurios gali būti greitai paruošiamos ir žinau, kad Švietimo mokslo ministerija turi minčių apie tai, kad na, perkvalifikavimo programą galėtume padaryti per pusmetį. Paruošti, kad žmogus per mėnesį persikvalifikuoja ir eina dirbti ten, kur jis yra paklausus. Tai viena vertus. Kita vertus, ta tinklo reforma, kaip aš ją suprantu, kuri bus daroma, būtent ta linkme ir eis, kad na, jeigu jūs nesurenkate studentų arba jeigu jūsų visi absolventai išvažiuoja iš regiono, tai turbūt ir klausimas, ar jūsų reikia. Ir tada mes žiūrime į, vėlgi mes vidaus reikalų ministerijoje sukūrė tokį sumanų įrankį, sumanus regionai, vadinasi, visą Lietuvą matome 2 kilometrų kvadratėliais, matome kiek žmonių, charakteristika, amžiaus, lyties ir išsilavinimo viso kito, valstybės tinklą matom. Taigi žiūrime į tą vat, savo įrankį ir sakome, per valandą tu gali pasiekti profesinę mokyklą na, kitoje savivaldybėje arba kitoje apskrityje, kuri ruošia būtent tuos specialistus. Tai būk malonus, važiuok ir studijuok ten. O 2 tokių pačių vienoj vietoj turbūt, kad mes nebegalime išlaikyti. Mhm. Na gerai, tada kitas klausimas. Tarkim, tą išspręsim, bet aš gal vis tiek tos diskusijos bus išdalies ir politinės. Ar nebus taip, kad vėlgi, norint, kad kame specializuotis klausimas pavirs ne į tai, kuome mūsų regionas dabar yra geriausias, bet toks, nuo ko mes norėtume būti. Ar nebus taip, kad gerai, dabar turime 30, kad pusė Lietuvos nori būti ekologinis turizmas, po šito pratimo pusė Lietuvos norės būti aukštosios technologijos. Ir vėl gausis tas pats per tą patį. Jau dabar galime matyti, kad taip nėra. Ir aš šito vietoj irgi esu labai maloniai nustebęs. Nes turbūt to labai didelis, kaip čia pasakyti, įtaka yra ir ta, kad kartu dirbo ir Versli Lietuva, ir Investok Lietuvoje, kad būtent dabar jau 3 regionai atvažiavo prisistatyti tą savo sukurtą specializaciją ir mes matome, kad iš tikrųjų jie supranta, apie ką kalba. Tai reiškia, kad na, nebenori regionas būti olimpiniu centru ar kosmodromu, jeigu ten nėra nei technologijų, nei darbuotojų, nei tuo labiau profesinio rengimo. Jie mato, ką jie turi šiandien, jie, sakau, mato, kokios yra globalios tendencijos, kurie sektoriai bus konkurencingiausi. Visi yra dabar pasigavę tą 4. pramonės revoliuciją ir visi galvoja apie tai, kaip mašinos keis darbo jėgos santykį ir taip toliau. Ir tikrai, na, tai yra racionalus pasirinkimas. Ir kas man įdomiausia, ko mes labiausiai bijojame, kad tie regionai įsitraukia iš tai šitą specializacijos pratimą, mes lyg ir laukiame ir tikėjomės ir ruošiamės atsakymus į klausimą, tai dabar duokit mum pinigų, bet apie pinigus nieks nebekalba. Jie supranta, kad tai yra jų reikalas, jų išlikimas tose regionų lenktynėse, kaip aš jas vadinu, ir jie nekalba apie tai, na, kiek mums valstybė duos to specializacijos fondo. Ne, jie sako, mes galvosim, kaip savivaldybė mums susimesti, galvosim, kaip dirbti su marketingu kartu ir taip toliau. Ir pinigai tikrai nueina į antrą planą, tai tas mane labai džiugina. Mhm. Klausimas jums abiem, ar jau matosi vat, iš tos vienos fotografijos, iš to žiūrėjimo, iš tikrųjų kokia jau natūrali regionų specializacija, kur iš tikrųjų ten klasteris kažkoks kuriasi formalus ar neformalus, kad na, vienas miestas, nekim, ant šito geras, o kitas ant kitko. Tai kas matosi, yra tokie visiškai natūralių sąlygų sąlygoti regionai, kaip Klaipėda, pavyzdžiui, su Pajūrio savo visą ekonomiką ten, ar suskystintų gamtinių dujų terminalų ir energetinių sektorium tenai. Yra kurortiniai dalykai, yra tie senieji pramonės miestai, sakykim, Panevėžys koks nors, ne, bet kita vertus, tai matosi, kad ir kartojasi daug kas. Mhm. Tai turbūt kiekvienas regionas turi didelių maisto pramonės
įmonių, kiekvienas regionas turi didelių ten metalo, logistikos, metalo apdirbimo įmonių. Ir dabar pasakyti, kad, žinot, ne, jūs jų ten remti nebegalite kažkaip, tai turbūt taip nebus ir to nieks nesiruošė daryti. Jei, bet kalbant, tai specializacija, žodžiu, viena, gerai, kad aišku, kurortai turi kurortinę specializaciją, čia jau nieko naujo. Palanga, jis turbūt nuo senų senovės, dar kol net nebuvo knygų, ten jau kurortas buvo. Gerai, Klaipėda irgi laivai, bet vat, ar ta vat specializacija, vat sakot, Panevėžys, senasis pramonės miestas, tai čia, nežinau, seno atėjo, ar čia jau kažkokie naujos įmonės. Na, žinot, yra ta populiari tas mitas Lietuvoje, kad vat ką sukūrė tada, tai tas dar ir išliko, kur sugriovė, tai nieko nebeliko. Iš tiesų, čia dar vienas momentas, kuris pradeda ryškėti ir labai gerai, kad jis pradeda ryškėti. Net jeigu tai yra atsiremimas į tradicinius sektorius, į tuos, kurie buvo stiprus nuo sovietų laikų ar netgi dar anksčiau, netgi tokiu atveju jau kalbama apie tai, kad tai bus modernizuojama, kad tai bus naujos technologijos, kad tai bus tie patys robotai ir taip toliau. Kalbant apie netokią aiškią specializaciją, tai šiaip mane tikrai labai nustebino ir nudžiugino Panevėžys, kuris, sakau, taip atsirėmėm į tą nuotrauką, kad dabar stipriausiai yra sektoriai tie įprastiniai, tačiau jie užsibrėžia aiškiai. Mes norime būti šiaurės vakarų Europos, šiaurės rytų, atsiprašau, robotikos centru. Ir jie jau turi nusimatę žingsnius, kaip to pasiekti. Tai nėra tik tai tuščia ambicija. Išlaikant KTU fakultetą, kuris ruošia būtent tuos specialistus ir ruošia tikrai gerai, dirbant su partneriais Danijoje, dirbant su savo dabartiniam įmonėm, plečiantis iš Panevėžio miesto į Kupiškį, pavyzdžiui, ir taip toliau, tai jau yra naujas požiūris. Ir sakau, ir jis nėra iš lempos. Tai yra ir atsiremiami dabartinės stiprybės ir konstruojam projekciją ilgam. Kitas pavyzdys Marijampolė, kur man rinkodarinė prasme skamba labai, labai gražiai. Marijampolė, jie pasirinko 4M tokią specializaciją, tai yra medis, nemolis, mokslas, medis, metalas, mokslas ir maistas. Ir vėlgi, tai yra na, tie sektoriai, kurie taip dabar yra stipriausi, bet jie į juos žiūri ne taip, kad mes išlaikysim tuos sektorius, jie žiūri, kaip juos modernizuos, kaip į juos pritrauks dar daugiau užsienio investicijų. Ir sakau, tai tikrai na, nuteikia pozityviai. Tai nebėra tas kalbėjimas, kad aš noriu. Tai yra, aš atžiūriu, kokios mano stiprybės ir stiprinsiu jas dar toliau. Mhm. Bet vis tiek, ar yra gerai, tai va čia va, geri vis tiek Panevėžys didesnis miestas, Marijampolė irgi didesnis miestas, ir tik dažnai žmonės šneka apie regionus, jie turi galvoje rajonus arba dar mažiau apgyvendintas vietovės, jom yra kokios vilties? Tai mes ir kalbame apie regionus. Taip, pagal visą ekonominę logiką turime augimo centrus, na, tarkim, Panevėžys ir Marijampolė, tačiau imame domen visą regioną ir štai čia, kai kalbam, pavyzdžiui, apie Marijampolę, tai Kazlų Ruda yra IKEA fabrikas ir tas medis ten dėl to ir atsiranda. Sakau, Panevėžys puikiai apriepia Kupiškį, apriepia Pasvalį ir taip toliau. Vėlgi, kas mane labai džiugina, kad truputį bijojome, kad kai prasidės tas specializacijos pratimas ir kai visi supras, kad mes turime riboti save ir jeigu stiprinam Panevėžį, na tai natūraliai kaip ir reikštų, kad nebegalim jau statyti gamyklų Pasvalį arba ten Kupiškį, tai merai tą jau supranta ir jau sako, mum Pasvalį, Kupiškį, mum gerai, jeigu stiprėja Panevėžys, mes galim kai ko atsisakyti, nes mūsų žmonės važinės dirbti Panevėžį ir paprastai tariant gyventojų pajamų mokestis parvažiuos atgal. Tai žodžiu, tas va toks augimo centro ir jį aplipusios teritorijos vaizdinys jau mūsų merai pradeda tą suprasti ir tas irgi yra labai gerai. Kita vertus, tai turbūt nebus taip, kad, žinot, valstybė atėjo ir kaip planinė ekonomikoje pradėjo reguliuoti. Čia tokia bus gamykla, čia kitokia. Tai jeigu atsiranda verslininkas, kuris nori mažesniam regione, rajone statyti kažkokią tai gamyklą ar šiaip įmonę kažkokią, tai jokių sulaikymo priemonių aš neįsivaizduoju, atvirai pasakius. O šiaip kalbant apie mažesnius regionus ir jų išlikimo strategijas, tai šitoje vietoje jie turbūt turės būti gudresni ir pasiūlyti tiems didesniuose miestuose dirbantiems pavyzdžiui žmonėms kažką, dėl ko jie grįžtų ir ten gyventų. Pavyzdžiui, neseniai teko skaityti apie Latvijos vieną nedidelį miestelį,
dabar nepamenu kokį, bet jie buvo lankstus, tiesiog valdžia paėmė ir pertvarkė vieną mokyklą iš pagrindų visiškai pagal suomišką modelį. Ta mokykla pradėjo laimėti apdovanojimus, ne tik Latvijai, bet ir viso Europai. Ir teko skaityti, kad 40 šeimų per metus vien tik į tą miestelį atsikrausto vien tik dėl tos mokyklos, nes tai yra geriausia mokykla Latvijoje ir turbūt ne tik Latvijoje. Mhm. Tai kodėlgi negalėtų būti tokia strategija, kad būkime lankstus, atraskime savo kažkokią tą nišą, padarykim, dėl ko mes būsim geriausi kažkur ir prašau, jeigu žmonės ten gyvena. Puiku, atrodo, čia galėtumėm labai geros naujienos, galėtumėm daugiau šneikėti, reiškia, yra niekas nenuleis iš viršaus ir nelieps auginti burokų, jeigu tu nori konstruoti robotus. Ir reiškia, yra vilties ir regionams, vat Kazlų Rūda iš tikrųjų geras pavyzdys, man atrodo, pagal tiesioginės užsienio investicijas vienam gyventojui yra antri po Vilniaus. Visiems, net ir didiesiems miestams, kaip sakant, didžiuosius miestus aplenkė. Puiku, geros naujienos, apie jas šiandieną kalbėjome su Giedriu Surpliu, vidaus reikalų viceministru ir Gyčiu Morkūnu, Verslios Lietuvos verslumo departamento vadovu, o žinių radio klausytus raginu pasilikti su žinių radiju, greitai mūsų kasvaitinė rubrika Stebime valdžią. Ekonomika šiandien. Laidą rengė Lietuvos Laisvosios rinkos institutas. Stebime valdžią. Sveiki, sugrįžę į eterį, kur mes kaip ir kiekvieną savaitę aptariame, ką išmintingo ir nebūtinai šią savaitę pasiūlė valdžia. Kritikuojame. Taip, kartu su biudžeto įstatymu eina ir vienas toks dalykas, kuris yra labai svarbus, ogi yra akcizai yra didinami, tai dizelinui, man atrodo, 2 ar 3 centais padės akcizas, bet ne tam esmė. Šalia eina kitas pasiūlymas, tai naikinti kelių fondą, arba keliam skirti dar mažiau pinigų. Tai sistema dabar veikia taip, dabar teoriškai visas akcizas, kuris yra surinkamas, turėtų eiti keliams. Deja, taip nėra, dabar eina tik 65% pinigų, kur iš akcizo eina keliams. Tik 65%. Tai žodžiu, stebitės, kodėl keliai duobėti, tai vienas jums iš atsakymų. Tai yra tiesiog, kad akcizo pinigai yra pravalgomi. O dabar pasiūlymas yra, kad nebe 65%, o tik 48%, reiškia dar mažiau pinigų. Tai mano galva yra visiškai neprotingas. Visiškai neprotinga ir netgi pavojinga. Paprastai tariant, akcizo pinigus pravalgyti galima labai greitai. Bet po to keliams atstatyti reikės žymiai daugiau pinigų. Ir apskritai, akcizo pinigus arba kuro akcizo pinigus pravalgyti yra neteisinga, nes kuro akcizas turėtų įti keliams. Taip pat mano galva, čia yra labai pavojingas įstatymas, kuriuo tu realiai gali populistiškai pravalgyti pinigus, padidinti kokias nors pensijas ar išmokas, o kelių tvarkymą palikti kitai valdžiai. Tai, žodžiu, labai blogas įstatymas. Kritikuojame. O čia dar blogesnis. Žodžiu, siūloma didinti baudas už atliekų tvarkymo pažeidimus juridiniams asmenėms, na tai žodžiu, įmonėms. Bet vėlgi, šitas didinimas yra nuo 10 iki 100 kartų, kai kuriais atvejais. Paprastai tariant, valdžia sako, dabar paimsime, padidinsime baudas vienas 10 kartų, kitas 100 kartų. Ir pavyzdžiui, jeigu, žodžiu, esate įmonė ir išpylėte mažiau negu 0,1 kubinio metro nepavojingų atliekų į jūrą, nu tai įsivaizduokim, kiek čia, mažiau negu 100 kg, tai porą kibirų išpylėte į jūrą, nepavojingų atliekų arba netinkamai jas ten sutvarkėte, tai jums bauda gali būti apie 3000 eurų. Jeigu ten tonomis išpylėte, pavyzdžiui, 25 tonas, gali būti 600 tūkstančių eurų. Ir tai vėlgi, čia yra visiškai na, nelogiškas padidinimas. Arba štai kitas pavyzdys. Jeigu tvarkote atliekas nepavojingas ir esate nespėjote registruoti atliekų tvarkymų valstybės registre, tai jums gali grėsti bauda 80 tūkstančių eurų. Ir taip toliau, ir taip toliau. Jau įstatymas, vadinkime, galima ginčytis dėl to, kaip reikia reglamentuoti šitos pažeidimus, bet kai kuomet ateina politikai ir sako, tiesiog nuo dabar baudos 100 kartų didėja, tai yra visiškai neprotinga. Ir kas liūdniausia, kas yra užregistravęs, o taigi liberalui Vitalijus Gailius. Na, manau, galima galvoti ar galima mąstyti, kokia bauda, kas yra svarbiau, baudos dydis ar tarkime, pažeidimų užkardimas, bet tiesiog didinti baudą 100 kartų yra neproporcinga ir neprotinga. Kritikuojame.
jau pavėlavome su šito klausimu, kol mes čia į laidą išeidinėjome, valdžiai jau priėmė, bet pagalvės mokestis Vilniuje bus įvestas, paprastai tariant. Net jeigu ne pagalvės mokestis, o viešbučio pagalvės mokestis. Jeigu apsistosite Vilniaus viešbučiuose ar šiaip nakvynės paslaugas siūlomose įstaigose, tai maždaug mokėsite apie eurą už kiekvieną praleistą naktį. Nesvarbu, jūs esate užsienietis ar lietuvis, žodžiu, atvažiuoti iš Kauno, atvažiuoti iš Šiaulių į Vilnių, ten į mokymą, į seminarą, tai dar už tai, kad pabuvote Vilniuje, turėsite susimokėti po vieną eurą. Vėlgi, kai kurie kurortai Lietuvos yra tai įsivedę, pavyzdžiui, Palanga, Druskininkai, Birštonas ar Neringa, kitos, pavyzdžiui, Baltijos sostinės tokio mokesčio neturi. Tai mano galva, vėlgi, vienas euras yra nedaug, galima jį susimokėti, bet pagrindinis klausimas yra, kad tai atveria duris įvedinėti kitus mokesčius. Paprastai tariant, jeigu Vilnius įsiveda viešbučio pagalvės mokestį, kodėl, pavyzdžiui, negali Radviliškis įsivesti pravažiavimo pro miestą mokesčio? Ir va čia yra didysis pavojus. Jeigu mes leidžiame miestam tiesiog įsivedinėti papildomus mokesčius, tai jie ir gali ir tai padaryti. Ir čia vėlgi kas už tai sumokės, ogi mes mokesčių mokėtojai. Abejojame. Taip, toliau eina energetikos strategijos projektas, jeigu pamenate, net esame apie tai laidą su ministru darę, tai vėlgi yra patobulintas variantas, labai daug nepasikeitis, bet esminiai akcentai yra tie. Naujos atominės elektrinės kaip ir nebėra planuojama, vietoj to yra planuojama pilna sinchronizacija su Europos Sąjunga, paprastai tariant, teisingiau tariant, su kontinentinė Europos elektros sistema. Tik esminis dalykas, kuris yra neatsakytas, tai aišku, kad nuo Rusijos sistemos mes atsijungsime ir prisijungsime prie Europos Sąjungos sistemos. Bet į klausimas, į kurį nėra atsakyta, tai ar išliks galimybė prekiauti su, tarkime, elektra pagaminta Rusijoje, Baltarusijoje, ar neišliks. Tai va čia yra vienas iš esminių klausimų, kuris mano galva strategijoje yra neatsakytas. Kitas dalykas, tai visa yra numatoma, kad labai daug elektros energijos bus gaminama šalies viduje iš atsinaujinančių elektros šaltinių. Ir vėlgi, mintis gal ir nebloga, bet klausimas yra už kokią kainą. Ir aš manau, strategija bando šitos du dalykus subalansuoti, bet iki galo irgi neatsako. Ir man du didžiausi klausimai, kurie kyla strategijoje, yra šitie. Kai bus su privataus verslo dalyvavimų energetikos versle, nes nežinau, prieš 10 metų tai buvo skatinama, prieš maždaug 8 metus verslas buvo pradedamas stumti iš energetikos viso šito sektoriaus, tai kaip bus dabar? Mano galva, energetikos sektoriui reikia daug investicijų ir būtent privatus verslas tai padarytų daug geriau. Ar kiek bus privataus verslo energetikoje, į tą klausimą šitą strategiją irgi neatsako, lygiai taip pat, kaip bus su įvairiomis mokesčiais ir rinkliavomis, kurios dabar taikomi energijai. Tai ar mes kalbėtume apie dujas, ar mes kalbėtume apie elektros energiją, tai dalį ar nemažą dalį kainos, kurią moka vartotojai, sudaro visokie mokesčiai ir rinkliavos. Na, pavyzdžiui, VIAPAS, tai vadamas viešuosius interesus atitinkančios paslaugos. Tai mano galva yra, jų galima būtų apsieiti be jų, arba galima būtų apsieiti su žymiai mažesniais mokesčiais, nes galų gale, jeigu įmonės arba vartotojai tos pinigus sumoka, tai vėlgi nuo to nei gyventojams geriau, nei įmonių konkurencingumas didėja. Abejojame. Yra nustatyti kriterijai laikino įdarbinimo įmonėms. Tai vėlgi nėra iš esmės blogas dalykas, gerai yra reglamentuoti tas laikino įdarbinimo įmonės. Mano tik mintis, nereikia nustatyti tokių taisyklių, kad veikti nebeapsimokėtų. Nes mano galva, laikino įdarbinimo įmonės atlieka visai neblogą funkciją, kitaip tariant, sudaro galimybės lankščiai dirbti įvairiuose įmonėse ir naudinga yra tiek žmogui, tiek pačiai įmonei, kuri, tarkime, ten laikinimo įdarbinimo įmonė pasisamdo darbuotojus. Bet vėlgi, yra keletas kriterijų ir vienas iš jų, kad negali būti jokio įsiskolinimo valstybės biudžetui arba sodrai. Tai vėlgi, sutinkame, kad tai gali būti kriterijus, bet jeigu pažiūrėtume į daugybę veikiančių įmonių, tai ne viena veikianti įmonė dabar turi vienokią ar kitokią skolą valstybės biudžetui arba sodrai. Tai jeigu su šituo kriteriju pradės uždarinėti laikino įdarbinimo įmonės, tai, manau, bus neprotinga. Lygiai taip pat reikia įmonei turėti šitai nemažiau negu vienus metus veikiančią civilinės atsakomybės draudimą.
Kitaip tariant, jeigu, tarkime, įmonė pasisamdo darbuotojų šitos laikino darbinimo įmonės ir jis kažką sugadina, na, tai tarkime, apmokės civilinės atsakomybės draudimas. Vėlgi, iš principo nieko tokio, bet darbuotojai šiaip įmonė įdarbinti tokio civilinės atsakomybės draudimo neturi. Ir jeigu, tarkime, jūsų darbuotojas tyčia ar netyčia sugadintų jūsų stakles ar automobilį, na, gal su automobiliu paprašiau, bet jeigu sugadintų stakles, dar klausimas, ar iš jo galėtumėt ieškoti pinigus ir klausimas, ar jam jis yra apdraustas tokiu vat civilinės atsakomybės draudimu. Tai mano galva, gerai, kad yra kriterijai, tik reikia neperlenkti lazdos, kad kriterijai nebūtų tokie, kad čia tokia veikla nebeapsimokėtų užsiimti. O šiaip laikino įdarbinimo įmonės, manau, tikrai atlieka neblogą funkciją darbo rinkoje. Pritariame. Va, negalvau, kad gyvenime tai bus, bet pritariu SISO ir Tomilino užregistruotam projektų įstatymo. Ir čia yra tokia esmė. Siūloma nustatyti, kad teritorinėje darbo biržoje registruotiems bedarbiams, žodžiu, bedarbiams, kurie pradeda studijuoti aukštojo mokykloje ir po to netyčia tos mokslus metą, atnaujinti nedarbo išmokos mokėjimą nebe po 12 mėnesių, o po 6 mėnesių. Paprastai tariant, esate bedarbis ir sakote, einu dabar studijuosiu. Pradės studijuoti ir tada nutraukiate studijas, jums nebemoka bedarbio pašalpos. Jeigu jūs esate bedarbis, pagal dabar veikiančią sistemą, jums pradėtų mokėti už 12 mėnesių. Kas jis atstomilinų siūlo, kad jums pradėtų šitą nedarbo išmoką mokėti jau po 6 mėnesių, atnaujinti mokėjimą. Tai, mano galva, visai yra neblogas dalykas, turint galvoj, kad na, tikslas yra, kad žmonės esantis nedarbo sąrašose, žmonės esantis bedarbiai, kad jie įgydų kažkokį išsilavinimą ir pereitų iš nedarbo į darbo rinką. Tai šitas pasiūlymas tiesiog sako, kad jeigu pradėjai mokytis, nepasisekė ir metei, tai šitą bedarbio pašalpą vėl tau pradės mokėti po 6 mėnesių, o ne po 12 mėnesių. Tai, manau, tikrai paskatintų daugiau žmonių studijuoti ar bent jau nebijoti šitų studijų. Tai, mano gal, visai protingas pasiūlymas. Stebime valdžią. Tai va, viskas, ką buvome jums paruošę šią savaitę, pasimatysime kitą pirmadienį po 10:10. Iki. Jūs klausotės žinių radio.